pats specialybės pavadinimas, prie kurio yra visi pratina, seselė. Tai seselė, tai negali būti seselius, nes seselė yra sesė, nu, to prasme, tai kaip tu čia dabar būsi sesė, bet būsi nesesė. Vyras sesė. Sunkiausi pokyčiai vyksta žmonių galvoje. Kolegos kartais dar dabar pasijuokia, nu, mūsų seselinas. Aš pats sau keičiu apskritai požiūrį šitą darbą ir aplinkiniam, tiek vaikam, kurie mokosi čia mokykloj, tiek apskritai pažįstamiam ir jiem papasakoju apie tą darbą, tai jiem irgi visai kitaip tas darbas mokykloje yra įsivaizduojamas. Smagiausia, kai atrandi sprendimą tai situacijai. Iš šalies atrodo, kad ateini, vaistus leidi, padalini, ten kokią lašelinę užstatai, pakabini ir viskas. Bet tu vis ieškai vis geresnio būdo, kaip kažkokią situaciją išspręsti. Savotiškas algoritmo ieškojimas, be kaip programavimas. Su vaikais patinka dirbti dėl to, kad galiu būti savimi. Jie niekada nekritikos mano elgesio, mano pokštų, mano išsidirbinėjimų. Jie visada tai priima kaip smagų nuotykį ir viskas. Asmeninės savybės, empatija, nuoširdumas, žmogiškumas, draugiškumas, gebėjimas dirbti komandoje, tai va tiesiog tokios savybės, vyras ar moteris, ne, nesvarbu. Kadangi reikia šiaip su kitų žmonių emocijom dar tvarkytis, tarsi ypač su artimųjų, jas išklausai, bet jos kartais pro vieną ausį įeina ir paskui tu kitą dieną jau jas išleidi. Labai svarbu mokėti nesutapatinti su tom problemom. Turi mokėti filtruoti labai gerai tuos įvykius, kurie vyksta čia, nes jų vyksta kiekvieną dieną labai įvairių. Pirma patirtis keičiant savo skelnes. Ką daryti? Paliko, jau skambinu, kaip čia keisti, sako, atsiek ten tą, numauk ten tą, nuplėšk tą. Gal dėjo, kvapas irgi buvo neįtin malonus, bet susitvarkiau, aš taip savim džiaugiuosi. Aš noriu būti labai geras tėtis, tai man čia yra didelis pasiekimas siekiant savo tikslą, būti tėčiu. Pradedi nuo savęs. Vienas vaikinas pritraukia vis daugiau vaikinų į tą specialybę. O jeigu kas nors galvoja, kad darbas yra sutvertas tik moterims, tai tikrai ne. Jeigu tu tikrai tai jauti, kad tu esi toks žmogus, kuris nori kažką keisti, kuris visų pirma galbūt buvo nepatenkintas savo mokykla, tai nu davai, jeigu tu esi nepatenkintas, tai tu bandi kažką keisti. Jeigu tu sugebėsi tą darbą parodyti kaip svarbu, tai aš manau, kad ateitie tikrai ir keisis kažkas ir tą finansinę prasme, ne? Kad ne tik inžinieriai gaus ten geras algas, bet pamatys, kad darbas su žmonėmis yra realiai kur kas svarbesnis. Bet jeigu tu pats jauti, jog tave tai traukia, jog tu nori dirbti su pacientais, nori dirbti ligoninės aplinkoje, nori dirbti nuolatos komandoje, nori ekstremalių kažkokių kartais situacijų, tai eik į slaugą, kodėl ne? Ai, slaugytojas, koks slaugytojas, tu man daktarėlis būsi. Kažkaip tuo močiutėm aš atleidžiu, nu, jeigu jom patogiau ten vadin kokių daktarėlių, nu, tai jau tegul vadinau. Tegu matau, kad yra žmogus tikrai supratingas, aš visą laiką pataisau žmogų, kad aš esu slaugytojas, aš nesu gydytojas. Nes niekada jo ir nenorėjau būti ir man nepatinka būti vadinamam gydytojui. Tu kaip specialistas esi slaugytojas ir tu didžiuojas, kad esi slaugytojas. Čia mokykloj, jeigu net tu pakeisi 5 vaikų gyvenimą, apskritai požiūrį kažkurioje situacijoje, tai jau yra laimėjimas. Ką gali žinot, galbūt tu daug būsimą Lietuvos prezidentą. Tai aš labai tikiuosi, kad šie vaikai pakeis ateitį. Gan stipriai pakeis.